Prasidėję mokslo metai – puiki proga pakalbėti apie vaikų laikysenos priežiūros svarbą ir įvairių laikysenos sutrikimų, bei su tuo susijusių stuburo pakitimų prevenciją. Netaisyklinga vaiko laikysena gali lemti rimtas ligas. Netaisyklinga laikysena vienareikšmiškai tiesiogiai įtakoja stuburo sveikatą arba nugaros sveikatą, sąnarių sveikatą, tačiau mokslo yra įrodyta, kad tai įtakoja ir vidaus organų būseną, tai įtakoja ir kvėpavimo funkciją. O kvėpavimo funkcija tai yra pagrindinis mūsų aprūpinimas deguonimi. Taigi, jeigu mes norim, kad vaikas gerai mokytųsi, susikauptų, gerai įsisavintų žinias, o jis tiesiog neprikvepuoja dėl netaisyklingos laikysenos, tai atidarykim jo krūtinės ląstą, leiskim jam gerai kvepuoti ir deguonies smegenys užimė daugiau. Virškinimo sistemai taip pat reikia geros kraujotakos. O užspaudus, turint netaisyklingą laikyseną, tikėtis geros kraujotakos bus labai sunku. Jeigu ilgai būnant netaisyklingoje padėtyje, nukenčia raumenys, tada atitinkamai tai veikia ir vidaus organus. Na, pavyzdžiui, nusilpsta, pervargsta pečių juostos raumenys, vaikas susikuproja, spaudžiama krūtinės ląsta, mažiau patenka oro. Ir oro yra labai jautrios smegenys ir mokymosi rezultatai iš esmės suprastėja, nes tiesiog nepatenka oro. Stuburo deformacijos vis tiek visų pirma tai yra išvaizdos pokyčiai, ar ne? Tėvai pastebi, šeimos gydytojas pastebi, kad vaikas yra tiesiai šviesiai kreivas, jisai krypsta. Tie visi nugaros skausmai ar tarkim gretimų organų problemos atsiranda, jeigu stuburas iškreipimas jisai labai didelis. Tai tarkim galėtų būti netgi 80-90 laipsnių iškreipimas. Jeigu iškreipimas nedidelis, tai vienas iš dažnesnių problemų tai yra nugaros skausmai. Stuburo iškreipimas yra daug klasifikacijų, yra stambios grupės, tai yra įgimta stuburo deformacija. Stuburas iškrypsta jau gimus dėl pačio stuburo netaisyklingo formacijos. Tai va, to kitas yra dalykas, kita grupė, tai yra idiopatinės skoliozė, kai vaikai yra visiškai sveiki, bet jiems augant, intensyviai augant, krypsta stuburas. Tai yra vadinama du augimo spurtai, tai yra vaikams prieš mokyklinio amžiaus yra tas intensyvus augimas ir po to paauglystai, mergaitė maždaug 12-14, su berniukams 13-15 metų amžiai, kai yra augimo šuolis. Augimo šuolis traktuojamas 8-10 cm per metus. Dažnai vaikai prie kompiuterio tiesiog leidžia laisvalaikį. Kompiuteriniai žaidimai atėmė iš jų malonumą pabūti lauke, todėl dabartinė vaikų karta auga fiziškai silpnesnė. Taisyklinga arba graži gera laikysena yra vienas svarbiausių žmogaus įgūdžių arba dalykų, kurie turi būti suformuoti nuo pat ankstyvos vaikystės. Ir didžiausia klaida tėvų, ko jie nedaro arba ką jie daro blogai, jie tiesiog neformuoja šito įgūdžio. Jeigu paprastai įgūdį dantukų valymą mes suformuojam labai labai gražiai ir labai puikiai, nes žinom, kad dantukus reikia valyti kiekvieną dieną. Tai pasirodo, su laikysena yra visai tas pats. Taip pat reikia formuoti įgūdį. Paklausiu to, kaip tai daryti. Tai stiklingos laikysenos įgūdis formuojamas ne tik tai stovint, vaikštant, tačiau ir sėdint. Ir pradėti patarimas paprastas būtų nuo sėdėjimo. Kada mes sėdim? Ruošiant pamokas, labai susikaupus, būnant prie kompiuterio, tėvai nebus visą laiką šalia. Tačiau valgant pusryčius, pietaujant, susėdus kartu visai šeimai prie stalo vakarienės, prisiminkim, kad tai yra tikrai ta vieta, kur jau galima pradėti formuoti vaikų įgūdžius, pritaikyti kėdę, pritaikyti stalo aukštį, jeigu trūksta kėdės aukščio, padėti kažkokį taip aukštinimą, kad jau nuo pat ankstyvos vaikystės, nuo pirmų metukų, kai vaikas pradeda sėdėti kėdutėje, kai pradeda sėdėti prie stalo, tas įgūdis būtų formuojantis. Tai dantukus valyti taip pat galima taisyklingos laikysenos. Ir jau 2 minutes turėsim gražaus ir teisingo kūno stovėjimo ir galvos padėties ir pečių padėties. Tai formuokim įgūdį kiek galima anksčiau. Tai darydavo žmonės nuo gilios senovės, aristokratiškose šeimose, karališkose šeimose, vaikus pirmiausia išmokindavo gražiai taisyklingai sėdėti. Yra labai svarbu, kokia yra kėdė ir koks yra stalas. Pirmiausia, galime pažiūrėti, kaip stovi vaikas šonu. Kojas reikia, kad būtų suglaustos, kulnai viename lygyje ir stebime. Turėtų būti eiti tiesi linija,
nuo viršugalvio, per peties sąnarį, per klubo sąnarį ir iki čiurno sąnario. Tai turi būti tokia tiesi. Jeigu matome, kad kažkur yra tiesiog disproporcija, ar taip išlenda, ar taip susikuproja, tai tėvai jau aiškiai supranta, kad tai yra kažkas tai negerai ir turėtų kreiptis pas specialistą. Maikutę pakėlus mes galime matyti patį stuburiuką. Jisai turėtų būti tiesus, jokių vingių, tokių ar tokių, tiesiog tiesiai einantis stuburiukas. Menčių kampai turėtų būti vienoje linijoje, tiesiog turi būti proporcijos. Klubai, jie taip pat ten, kur mes matom kaulinio struktūros, jos turėtų eiti vienoje linijoje, kad nebūtų vienas aukščiau, kitas žemiau. Ir pečiai tas pats irgi. Jie turėtų būti vienoje linijoje ir neturėtų būti kažkuris iš jų aukščiau žemiau. Galva, jinai turėtų būti tiesiai, nepalinkusi. Ir niekur neturėtų jausti vaikas įtampos. Jeigu, pavyzdžiui, mama čiupinėja vaiką, vaikui turi būti visur malonu ir niekur neskaudėti. Pats tikriausias, natūraliausias pavyzdys vaikams yra tėvai. Mes turime būti pavyzdžiu. Ne autoritetu, bet pavyzdžiui vaikam. Autoritetas nuo pavyzdžio skiriasi. Tai yra du skirtingi dalykai. Vadinasi, jeigu tu nori, kad tavo vaikas būtų tavo veidrodis, tai tu ir pats būk linksmas ir laimingas. Ir sveikai maitinkis, ir domėkis sveikatinimu, taip, ir mankštą daryk. Kiek nedaug reikia? Pradžioj pabandykim kartu padaryti namų darbus. Juk daugelis tėvelių yra verslininkai ar tie patys studentai ir aš sakau, pakvieskit savo vaiką kartu atlikti namų darbus. Tai yra taip smagu su tėčiu arba mama atlikti namų darbus. Nereikia valandos, užtenka pusvalandžio. Atsisėskim kartu, atlikim namų darbus. Toliau sportas, aš einu sportuoti, galiu vestis ir vaiką. Ir nebūtina vaikui liepti daryti dabar tą patį, ką darau ir aš. Pradžioj vaikas tegul tiesiog pavaikšto su manimi treniruotis. Tėvų klaida yra vienintelė. Jie iš vaiko reikalauja to, ko nedaro patys. Tai yra pagrindinė suaugusių, ne tik tėvų, bet suaugusių žmonių klaida. Mes turime telefoną, turime, aš juos su niekuo nenoriu dalintis ir tikrai nenoriu, kad iš manęs paimtų. Bet iš vaiko mes reikalaujame, kad jis telefoną tam tikrais momentais padėtų, ar ne? Mes juk ir patys pasidedam telefoną, kaip pavyzdys, naktį, taip, arba tada nenorime, kai nenorime su nieko bendrauti. Tai vadinas aiškumas tarp šeimos ir tarp vaiko yra pagrindinis dalykas. Aiškiai nustatyti ribas. Tėvams reikia patiems užsiimti ir geriausias pavyzdys, tai savo pavyzdys, įtraukti vaikus kuo greičiau į fizinę veiklą, sportinę veiklą, priversti vaikus sportuoti. Ir sportuoti mažiausiai 2 kartus per savaitę. Bet tarkim, namų sąlygomis to entuziazmo užtenka lygiai 2-3 savaitės. Ir po to tas entuziazmas blėsta. Užtat mes rekomenduojam visgi sporto būrelis, kuris yra reguliarus ir priversti eiti ir sportuoti. Aišku, tai jeigu yra pablogėjimas, jeigu yra skoliozė, jeigu matom, kad vaikas sportuoja ir vis tiek turi netaisyklingą laikyseną, reabilitaciją ir pratimai papildomi jie reikalingi. Pirmo pasirinkimo sportas, kurį mes rekomenduojam, tai yra baseinas. Nes jie vis tiek yra tam tikris sporto rūšis, jos vis tiek veikia netolygiai ir vis tiek formuojasi tas raumenų disbalansas. O tarkim, plaukimas, jisai labai tolygiai paskirto krūvį raumenyse ir jisai, mūsų galva, tarkim, ortopedų, traumatologų, kiek tai tenka bendrauti, tai yra pirmo pasirinkimo sporto šoka, kurią siūlome, esant vaikams su laikysenos problema.